Sveiki, draugai. Atlikėm su Jonička prie ežeriuko. Bandėm važiuoti prie baltųjų lakajų, bet atsidūrėm prie juodųjų lakajų. Kadangi nepaėjo mums su baltaisiais lakajais. Apvažiavom čia aplinkui ratą taip normaliai, pablūdėjom biškelį miškais, laukais. Ir neradom prie baltųjų lakajų. Realiai tik tai, gal porą vietų tik tai buvo. Bet tokios gan nepatogios, nu, žvejybai. Aišku, ten kas užėjo poilsiauti, gal ir nieko visai vietos, bet vat, žvejybai nelabai. Tai teko apsistoti, čia kažkada buvau šituose kraštuose, tai kažkaip čia netyčia buvau užklydęs į šitą pusę. Tai vat, nusprendžiau, kad pabandysiu šitą vietą. Nes jinai tokia, kadangi labai patogi, toli daiktų nereikia nešioti. O šį kartą aš su daug daiktų, nes pasiėmiau ir pirtelę. Galvojau, bus vėsų, bet kad čia šiandien žiūriu, eina savo kaip karšta iš tikrųjų ir vandens temperatūra 20 laipsnių. Tai čia realiai net be pirties galėjai maudytis. Tai, nu bet pirtelė manau, kad nepamaišys visai. Gal ant vakaro pasikursiu. Nežinau, ar šiandien, ar rytoj. Šiaip planuoju dvi naktis būti, bet, nu žinot, kaip būna, jeigu visai jokio kibimuko. Tai gali labai greitai dingti noras antrą naktį būti. Tai vienu žodžiu, pasižiūrėsim iki rytojaus kokią situaciją ir tada bus matyti. O dabar, ką dabar? Dabar reikia šauti čionais kažkur tai palapinytę. Nu, čia šiokia tokia laužavietė kažkokia tai yra. Nu, čia. Čia va kažkur šito aikštelė yra. Turėčiau tilpti ir su palapinė, ir su pirtelė. Ir va, prie pat meškerės bus, jeigu ką. Ir vienu žodžiu ir bandysim. Laimė čionais, prie žiriuko, kol dar orai gražus. O paskui jau mėsimės į upę, nežinau. Greičiausiai gal į Nemuną. Gal dar Kauno Marės pabandysiu, bus matyti. Gerai, nudėliotis viską. Bagažinė, kaip visada, pilna užbūbinta. Daiktų belenkiek. O. Pilnutėlė. Dar į priekį. Reikėjo prisikraut, kad Jonička tilptų. Nu va, šaika, biškelį apsimėčiau. Pirtelė jau stovė. Čia stovi mėgamasis bus. Gyvenamoji patalpa. Nu šį kartą, aišku, čia nefilmavau, kaip dėlioju viską, kiek galima. Ta pati per tą patį. O, pečiuk stovi. Šausim šiandien pirtelę. Nes manau vis tiek, kad čia kliovo greičiausiai nebus. Eidži, ką įsi pirtelė? Nu koč. Ale, ką svarbiausia, kad mano žirniukai dar netikirpo. Normaliai čia šitiek važinėjomės. Ir dar jie netikirpė. Ką žinau. Nu, čia taip normaliai pavarysiu. Manič. Jo, dar netitirtų. Ledas. Eini, gana bartis. O, šal, rankos normaliai. Eik, šal. Grins ledas.
Nu jo, normaliai šipaini. Neskaitant to, kad dar porą maišiukų. Eini, baig. Neskaitant to, kad dar porą maišiukų yra. Tai beveik. Ai, ne, apimėlė pusė kybrą, norėjus kaip pilnas kybras. O, šaltas, šaltas, šaltas žirniukas. Nu, reikia darbiškai palaukti, taip išeina. Nu, žodžiu, kol tas... Kol žirniukas atauš, užsimaišysiu aš po šariuko. Taip, ir ką mes čia gerą dabar turim iš pašariuko, pasižiūrim. Vat klausimas, kokį pašarą dėti, net neįsivaizduoju iš tikrųjų. Neįsivaizduoju. Čia pas mane tų likučių belenkiek daug yra. Tai aš jaučiu, kad aš čia biškį pamiksuosiu. Reikia man tos likučių sunaudoti. Tik aišku, klausimas, ką naudoti. Bet įtariu, kad aš pabandysiu kažką iš šitų čia, va. Pasižiūri, ar skaniai kvepia ir gerai. Keturių rūšių ir manau, kad užteks. Ir dar žiūrėsėlį šausiu. Tiek. Ką dabar išmasalojam visą šitą vaizdelį. Nu, kvepia. Bet nepasakyčiau, kad labai jau taip smarkiai. Bet šiaip kvapelis neblogas. Kaip ir. Tai va, įbersim skanukų biškį. Va, čia biškį per daug, aišku, bet negi gaila. Vienokio biškelį, kitokio. Kad skaniau kvepėtų. Šiaip, jeigu vandens temperatūra dar 20 laipsnių, tai manau, kad saldžiai dar galima daryti. Aš taip įsivaizduoju. Man taip atrodo, kad galima. Ach, koksai. Kakavo vandenėlis gavosi. Nu jo. Kakavo ir kvepia, tiesą pasakys. Gerai, tegul biškelį pabrinksta čia šiek tiek. Na, aš einu žiūrėt, kaip čia mano žirniukai atrodo. Ir... O žirniukai, žirniukai... Na, žirniukai baigėt. Baigėt čiūt. Baigėt kaip truputį. Bet aš negalvojau, kad jie taip ilgai bus užšalę man. Šitaip šilta. Čia jau seniai turėjo atšilti. Gerai, dar šiek tiek aš čia apsidėliosiu viską, kol jie visai atšils. Tada pasidarysiu startinį užšėrimą su žirniais. O į karmuškę naudosiu tą. Tuos pašarus. Sausus, kur dariau. Ir manau, kad bus gerai. Kur enigma? Eni? Enčiuk. Enigma. Eni, pas mane. A, buvo kur tu. Nu, geras. Svarbiausia tyli, nu.
Ir svarbiausia, tyli vaikas, a? Pasislėpė į palapinę, galvą iškišo. A tėvas čia, kad riekia, kur tu, kur Jenička? Oi, tas vaikas mano. Pasislėpęs. Ovo, ant medžio kokie raupai. Ne raupai, o tie augliai. Tas vadinamas vėžys kiba. Nu, baigiu meškerę susiruošti. Nežinau, čia kažkaip man biškį. Bandžiau taip daryti, kad nereikėtų man čia braidžiuoti, bet klausimas, kaip čia pavyks. Tai dabar užsimėsiu dvi meškerės. Boiliukai bus ir žirnis ir makaronai. O ant nakties užmėsiu dar dvi meškerės ant naktinių sliekų. Su ta mintim, kad galbūt vdriuk rančikui užkips koks šamas arba ungurys. A ką gali žinot? Nors aišku, čia tokia vieta, tai nemanau. Čia tokia vieta nelabai. Duobių čia nėra. Dugnas bliūdas. Giliausia vieta, man atrodo, 8,5, jeigu neklystu. Tai va čia klausimas, kaip čia bus. Nu, bet jau kai bus, taip. Svarbiausia praleisti turiningai laiką. A jau kliovas, tai ar jisai bus, ar jo nebus. Kai bus taip gerai, vienu žodžiu. Šiaip tai pagalvojau, kad aš dar vis dėlto į žirniukus įvarysiu. Irgi savo su pašaru. Pradžiai galvojau vien tik žirnys. Šertis, bet nusprendžiau, kad ir ten įdersiu likutį. Tokį skanų fish dreamo postančino. Jis man čia biškelį labiau susiklijuota. Nu, kvepia neblogai. Bet kadangi buvo labai jau jie apšalę ledukų, tai susidarė tokia drėgmė. Tai dabar jaučiu, kad tą likutį, kur supyliau, man biškį mažokai reikia dar dėti. Nes gavosi tokia skista košytė. Aš čia šį kartą čia primakliavosiu. Pašariukų visokiausių. Tai arba bus visiškas zero, arba nespėsiu traukti. Vien iš dviejų. O, dabar jau gavosi kažkas rimčiau. Dabar tegul biškelį dar pabrinksta. Tik vienas, tik kitas pašariukas. Ir manau, kad bus super duper. Gal. Sako, manau. Neaišku, kas čia bus. Kai tiek primiksuota, tai tikrai, kad neaišku, kas čia gali gautis iš to. Nu, manau, kad čia dar biškelį pabrinks ir bus gerai. Nu ką, viskas, manau, kad reikia eiti šertis. Nieko čia nebus. Kaip nekaip jau vakaras. Tai čia laukti kažko tai. Taip sakant, nėr čia ko laukti. Jėmam spombą ir bandom. Tik aš galvoju, kad reiktų gal
vienas pomba mestelt, nes aš čia dabar užsiklipsavęs ale tipo ten, kur man reikia. Ir paskui pabandyti užmesti dugninę, ar aš damėsiu kitos vietos ar ne. Kažkaip taip reikia bandyti daryti. Tik. Nu čia konkolai, tai jie tokie sunkus. Ai, tiksliai, man reikia dar užsidėti antpirštį. Nes be antpirščio, tai čia aš vėl prapjausiu pirštukus. O, turiu čia tokį pasidaręs. Iš pirštinės. Nupjojau pirštuką. Ir tipo, ai, bus gerai, sakau. Nu, kaip ten bebūtų, geriau negu nieko. Tai dabar, kokį man čia tašką pasirinkti, kad aš taip daugmaž pataikyčiau visą laiką į tą pačią vietą. Tai nežinau. Kažkur reikia orientuotis lyg tipo link to bambolio. Sakyčiau gal. Ai, o gavosi. Gavosi. Nežinau, jaučiu, kad čia kokia 15 pombų reikia įvaryti. Ir galbūt bus gerai. Tai va, šaika, susimėsiu visą šitą reikalą. Nors gal ne visą. Gal reikia biškį palikti. Nu, pusrytukams, pavyzdžiui. Bent kažkiek tai reikia pusrytukam palikti, aš galvočiu. Nereikia čia viską sumest. Kažin, yra kažkokių specialių antpirščių pirkti, nes man kažkaip šitas nelabai patinka. Jėmička, ką darai? Bangas gaudai? Vat vaikui patinka bangas gaudyti. Dodasi jinai. Ai, ką tu jai? Nu ką, draugai, bandom. Dabar galvoju. Aš boiliukų, ką čia pasimt pradžiai pabandyti. Nuo ko čia pradėti. Bet kad boiliukai suveiksti čia, tikimybė jaučiu nedidelė. Gerai, ananasą pradžiai. Tada. Česnaką subrimsiu ten tuo. Ir. Kas čia man dar paėdavo? Šitie dar paėdavo. Bremsas. Nu, žodžiu, pradėsiu nuo šitų. Gerai, pradžiai nuo tų. Kaip bus matyti. Nes bandymai bus tokie. Reikia dėti ant vienos boiliuką ir žirnį ir ant kitos tas pats. Tik tai aišku skirtingi skoniai, kad būtų.
Tai buvo žirniukas ant plauko. Ir manau, kad ant plauko dėsim ir boiliuką irgi. Ananasą uždėjau. Taip, taip, taip. Nejaučiu, reikės įsidėti į bliūdelį, man atrodo. Kadangi vanduo palei pat, tai tas bliūdelį vanduo man, galima sakyti, ir nereikalingas. Ką, bandom nuo kranto užmesti, dabar ten, kurį, kas iš to gausit, nežinau. Nes susimiravau, tai būtent taip, kad nuo kranto galėčiau mėtyti. O, čia. Įtariu, kad spakainiai. Ir man atrodo, kad šiek tiek reikia dar paleisti. Gaudysiu su piktukais. Nes kadangi reikės kepti ir šašlyčioką. Ir į pirtelę eiti, tai į viršūnėlę nebūt laiko žiūrėti. Todėl gaudysim su pipsiukais. O, gerai. Žinok, dabar sėdim su Jeničku ir galvojam, a kur mum pirti ar ne? Blemba ir aptingau. Kažkaip biški nuotaika krito. Nes nu jau tokia ramuma. Ai, kad ką žinau. Dar esmė tame, kad neradau aš tos vietos, kur norėjau rasti. Tai va tas va žiauriai nuvylė mane. Ir teko sėsti belenkur, galima sakyti. Bet geriausia yra vis tiek, kaip ten bebūtų, bet geriausia yra Nemunas, Kauno marios ir Neris. Nu, daugiau tai ką žinau. Tie visi ežerai, tai nebent tik tai žiemą, bet ir tai aišku, ne dėl žvejybos. Nu, dėl to, kad dėl gamtos pačios. Bet jeigu nori daug žuvies pagauti, tai prasme ne tai, kad daug, bet turėti kibimų normaliai. Tai arba Kauno marios, arba Nemunas, bet vis tiek. Geriausias variantas yra Nemunas. Bet aišku, nevažiuosi jis laikė tą pačią vietą. Tai prasme į tą pačią upę. Neįdomu. Man atrodo, reikės baigti su tais ežerais, bent jau vasarą. Nebent ungurių kokių atvažiuot pagaudyti, o. Bet kas liečia ten visokius karščius, tai ne, nėra čia ką veiktų. Nebent iš valties gal kažkur plaukti, jaukintis gyventi kokią savaitę laiko. O, tada gal. Kitaip, tai čia pravalas. Nebent per fuksą užtaikysi. Bet vat pliusas tik tai tas, kad žiauri fainas oras. Noras tai pasaka. Nežinau, vasarą tokio oro nerasi. Kitą kartą.
Nu, čia beveik spalis, o toks oras, kad, kaip, nežinau, kaip Liepos vidury kokiam. Ir atrodytų, ką kaltinti. Ar orą, ar vietą, ar masalą, ar pašarus, neaišku. Tai va, draugai, matot, kaip būna. Kai bandai priežiūrą pagaut žuvį. Eina savo hebra, tai ką ne kliuva. Kaip nesivaizduoja. Galvojau, kad jau čia rimtai leščius. Bet čia ne leščius. Man atrodo. Ir paėmė pagal mane ant arba žirnio, arba voilio. Tai sužinosim, ant ko. Ką jau gal nėra? Nesupratau. Pradžioje dar kažką jaučiau. Dabar pats plaukė. Nu, kas čia? O, karšiukas. Ant boilio. Ant boiliuko paėmė. Nu, nedickas. Bet karšiukas. Nepadlėšikas. Tik gaila, kad mažukas. Gaila, kad mažukas. Ничего, гал там взять лимене. Несимаудитесь. И паскуй, дена, как бы шельчу, тевас там ждет лимене. Галеси без кели. И шок ты ванденука. Nu va, naktinis liekų tai nemėsinis. Stiek nukapos ten mailius dieną. Jeigu ir naktį nukapoja, tai dieną talviau nukapos. Vaikas akvenukų ieško. Čia ne upė, čia nerasi. Reikia daryti skavytę. Nieko nebūt. Su mušteka kažkokį suvalgyt gal. Su dešrytė. Kažkaip taip reikia. Pradėti rytuką. Ванденуко. Импилсма.
Bet tai kokia ramuma. Oba. Vėl kibimas. Vėl kibimas. Žiūga vėl karščiukas. Esu. Demonstras. Bet kažkaip dabar biškį sunkiau eina. Tai sakyčiau, gal ir neblogas bus. Nu, ha-ha-ha, geras. Vos ne vidurdienis, o kibimukai atsirado. Kas čia? Ešerys. O ne? Ar ne? Ai ne, kuoja. Blemba, rimtai galvoju, kad jau kažkas rimtesnio. Bet ne, ne vėl, ne. Už jaunas užkirtau. Užtat man taip sunkiai rėjo. Jau galvoju, kad didelis žuvinas paėmė. Čia ne. Oinčka, matai? Kokia skimba. Aha, nieko gera. Nu, kokia oinčka. Все. Ну, кол кас не хоримто. Кол кас не хоримто. Tik smulkmė. Nu, viskai nedami čia iki taško. Nu, bet nieko tokio. Inčka, ką tu čia darai, vaikas? A? Kaip čia vaikas darai? Užsikaisim kavytės. Kas belieka. Šiandieną planuose buvo daryti plovą. O aš vakar dar neiškepiau šašlaiko. Jaučiu, kad mėsytę atiduosim enigmutį žalėtą ir kepsim šiandien šašlaiką. Plovo nebus. Kepsiu grybukus. Grybukus kepsiu ir šašlaičioką. Tik tai reikia man malkučių būtinai pasieškoti. Nes be malkučių tai nebus šašlyčioko. Nes vakar viską supleškinau. Iki pamatų. Aiškiai negerai. Nu, o ta pirtelė, jinai labai daug ima malkų iš tikrųjų. Nors ir nešalta dabar, bet vis tiek susikūrėna daug. Aišku, atrodytų miškėgi. Sėdžia, tai turėtų čia tų malkų būti devilne, bet čia tokių kaip aš, taigi per vasarą belinkiek praeina. Išvalo tą mišką, kaip turi būti visi. Va tai va, draugai. Spalio 28 diena. Kokia spalio bendrai. Greitas čia biški. Varau per tos mėnesius. Rugsėjo 28 diena. O mes, Lenička, prie žerėlio su šortukais. Normaliai čia. Galiu pasakyti.
Венчик. Нободу, не? Нободу. Поищу мне мишка малку рынки. И будь мне нободу. Курсим шашлутиня, кепсим шашлычока. Курсим пертяля вел. А если маудитесь? Нори маудитесь? Ага, нори. Žinau, kad nori. Tėvas paėmė tau liemenę. Bet tada turėsi eiti su tėvu į pirtį, aš įtariu. Nes tau šalta bus. Jo. Karšta. Žvelgiant kaip karšta. Gerai, draugai, išgerkim už tai, kad rūnčių užkiptų bent vienas karšys. Geras. Sveikata. O, karšta baisiai. Karšta kavytė. Ką, antrą dieną liūdnai sėdim? Irgi. Aišku, gal reikėtų ten kažką tai paburti. Ta prasme, sistemėlės pakeitėliuot gal. Bet kažkaip man nekyla rankos. Tai nusprendžiau, kad su Jeničkai eisim malkų paieškoti prie to pačio ir grybuką gal kokį resim. Ką ten tas paukštukas daro? Sparnus džiovina? Nu, akurat. Sparnus jisai džiovina. Plaukdamas. Normaliai. Nu, einam, pažiūrėsim. Bet aš dabar, ai, sviesto tai aš turiu bendrai. Miltukų tik neturiu. Tam reikalui, kad pakepti tas žvinabudės. Tiesą pasakius, dar reikės biškį paguglint. Ar ten tikrai žvinabudės? A tai bus paskui mano paskutinis kartas, kai ragavau grybukus. Šiaip tai labai skanus grybas tas žvinabudė. Bet tik tai tie, kad labai jau yra į jas panašių grybukų. Kas čia? Dar pasikėt baravykas. Ai, ne, čia tas kartiklis. O čia kas? O čia tas, kaip jisai šil baravykis. Bet jis biškį pakirmyjas. O, ai, tu savo, kiek čia jų daug. Tokie bajavė. Nu. Bet tai šiukšlių kiek. Oi, tie turistautojai. Visko čia nesurinksi. O, koks grįžolis. Grybukas. Kiek jie po savęs palieka turto, a? Gamtoj. Ir kam taip daryt, nesuprantu. Negi taip sunku susirinkti. Taigi nesunku atrodytų, nu kas čia yra, į maišelį susidėjai viskas ir išsivežiai. O, privati valda. Vadinasi, toliau jau neįsim, negalima. Ten jau privatų. Nu. Jeniška, ten neik, ten negalima. Enigmut. Neik, ten privatų. O kalpoka jau auga.
kaip matau. Inčik, pas mane. Jo, kalpokų tai yra, yra. Inčik, pas mane. O šai, pavyzdėkit, kokie kalpokai gražus. Aš nežinau, gal reikės. Rytoj prieš važiuojant namo, ai čia jau supūjęs. Prieš važiuojant namo gal pasirinkti reikės. Grybukų. Tam kartui išsivirti namuose. Šitie kalpokiukai, jie visai tokie nieko. Baravykai pasibaigė. Prasidėjo kiti grybukai. O, da čia kelias eina. Gal čia būčiau pravažiavęs normaliai. Nes ten toj vietoj, kur važiavau, tai... Va, jo. Pravažiuotum čia normaliai. Nebelt praskristum. Gal tada... Ką aš galiu pasakyti? Grybukų, aišku, galima prisirinkti. Bet... Malkučių tai nelabai. Enčik, ateik čia. Einam. Einam namo. Turistas tu mano. Jo, kalpokų tai yra normaliai. Nu, čia dar vienas, ten dar vienas. Žodžiu. Kalpokiukų yra. O vat malkučių tai nėra. Nu, čia labai didelė malka. Bet aš jie su kirvuku galiu sukapoti. Blemba, blemba. Ir ko jie čia tik nepalikė. Ir gelažų visokių prisidarė. Ir celofanų. Vat turistai, a. Ir visą tą gėrį po savęs pasilieka čia. Čia tipo su tą mintim, kad kitais metais vėl atvažiuosim. Pašiukšlint. Na jo. Kažkokia malkutė matau tinkama. Dabar klausimas. Na, čia kažkas jau jie bandė. O, ne. Per didelė. Čia va, gal sakyčiau kažkas tai tinkama būtų kažna. Nu, o šitą va, gal su kirvuku kaip nors ir įveiksiu. Su pjūklu tai drąsiai, a su kirvuku tai tik tokias galiu imti. Nu, vojančka, dar vieną pagaliuką tempiam. Gaila, pas mus nėra pirkt tokių va, pjūklų, gal yra, bet kažkaip nepastebėjau niekur. Nors tiesą pasakius, labai ir nesigilinu. Tokie tas benzo pjūklo grandinė ir galuose privirintos rankinos. Tai brūžinė, tai pirmyn atgal. Tai... O su tokiu būtų visai super. Bet ką žinai, ar tokių yra. Nu, kadangi kibimuko nėra, tai manau, kad reikia man pasiruošti malkučių. Valenčka, kaip tu galvoji? Bet toks vaizdas, kad vėjelis po biškį kyla. Toks vaizdelis. Vėjausiai pirmą kaulę negaut.
Денечка, ну, тевас темпе, стенгеси. А ту, как всегда, води из тева малкас. Так. Ну, я, без пьюкла, ты че ира ка вейкти. Su kirvuku. Oba. Vos nei kamera. Normaliai. Jau biškį pavargau. Dubasinti. Ну все, другой, курсим шашлыкиня. Мясо рунчика все валить нори. Так. Блин, аж весь дар не погуглину. А те... А те грибукой валгами. Вот рудениннис тас карщу, та рудениння жвеиба. Ežeruose, tai nu jo, jinai tokia labai ant klaustuko viskas būna. Labai. Aš iš tikrųjų tai neatsimenu, kada aš vos ne spalio pradžioj su šurtukais prie ežero būčiau. Nebent po pirties. Bet va tai va, kad visą dieną, ką aš žinau, belenkai. Šiaip tas klimato, tas atšilimas gal visai ir nieko. Manyč, man patinka. Va tik tai, jeigu žiemos nebus, va čia biški minusiukas bus. Nes žiemą tai man patinka žiūrėti iš palapinės. Kažkaip. Ledo norėčiau, norėčiau, kad būtų ledo. Jo, Aurelis šiandien pasaka, pasaka. Ir vakar pasaka, ir šiandien pasaka. Gal reikėjo biškį malkučių dar domesti. Taip. Dedam sviestuko. Ого, сакичу бишки пердолки кайтанул, тох выздели. Вот, да, морякичу имеет. Ну не жду, щиты хвапу опломы, ёлки неры. Покепсим тоим еще грибочку. Ты ж головой, как рейки голмалку донести. Мне еще клаусом страшно скепчик. Там токио с угнялец.
О, поскрудино вообще нормально. Ну jo, iškepti ant tos, ant šašlakinės taip normaliai, tai sunku, sunku. Realiai reikėtų ant dujinės kepti. Nes čia nei pamažinsi, nei padidinsi. Nu padidinti gali, bet pamažinti jau sunkiai. Tai vat ir gaunasi, kad tada gali sudegti. Ну, viskas, draugai, manau, kad šitas грибукас, ауч, jau iškepė. Atrodo gan skaniai. Ну, kvepia tai, kai ne kai musmirė. Kvepia kaip, nežinau, kas čia. Su kom čia palygint, bet kvepia skaniai. Labai skaniai kvepia. И вот, manau, kad čia tikrai bus žyvina būdė. Ну, bet žinokit, skanus грибукас, žiauriai skanus. Man patiko. Jo. Skonis taip toks gan įdomus. Labai skanu. Bet kažkas tai nedidelio vėl. Tas kažkas tai bus plotkutė. Štai įsivaizduoju. Arba nedidskas karšiukas. Tai pažiūrėsim, ant kokio čia boiliuko. Kibimukas buvo. Nugi. O, koks mėkšras. Didelis. Ant kukurūzo paėmė. Ta prasme, ant kukurūzo skonio. Mėkšriokas. Tai ką, tada tą builiuką paliekam. O tą kitą keičiam. Į kažkokį kitokį. Dabar ką reikia dar padaryti, tai pakurti pirtelę. Kadangi malkų pavyko rasti, tai kodėlgi ne. Pakursim dar mes ją ir šiandien. Ta pirtelė. Na, iš karunčikas kaip visada, į pirtį eis pavalgęs. Bet tai ką dabar? Šakučių mažu. Reikia palaužyti šakai. Kad spigliukais.
Ką reikėt vandenukų atnešti? Kad būtų ką pilt. O, visokas vanduo, kol kas. Tikiuosi, iš pirtelės išėjęs bus šviesesnis. Darom duris. Tegul čia, ką čia garinasi. Visas tas reikalas. Nu viskas, šaika. Runčikas varo į pritelę. Vakarinė pirtelė vėl. Kaip čia karšta. Belenkai. Нормальный. Рейки вел кепурюка нусипирки, нет. Плики свила. Но. Вот как с вас рогерей. Это рудень его добр. Ты. Kad nešalta nuo grindų, nu, ta prasme, nuo žemės. Nes šiaip tai žiemą tai biški. Labai eina šaltis nuo apačios ir gaunasi, kad, žodžiu, apačioj kojo šala, o čia galva kaista, kaip turi būti. Tai va šitoj vietoj kažką reikėtų sugalvoti. Gal kokios, kokią audeklo nedegaus nusipirkti. Ir pasidaryti tokį dugną, pasikloti. Kažką tokio. Nes dabar tai viskas gerai, bet sakau, kada atsiranda sniegas ant žemės, tada jau prastai. Tada jau nieko gero. O, super, lafa. Ei, visą. Net akis graužia. Dvidešimt laipsnių, bet iškelį visoką. Kaip aš ten žiemą
Lindau į minus, ne, ne į minus. Valaukia, aišku, beveik minusas buvo. O vandenį, kokie plus 2. Šiaip visumoje tai nėra šalta. Ir prie tų plus 2 vandens temperatūros, bet esmė tokia, kad kojos žiauri šalta. Nu, kojom, kai būna šalta, belenkai. Jau vien tik, kol tu nueini iki to vandens, ta prasme, kol tu įbrendi. Enigma, nevalgyk to akmenio. Raminkis. Kol tu įbrendi iki vandens, iki to reikiamo gylio, jau būna kojos ledinės. Tai kur tu eisi, aiškia? Paskui tėvai reikės tai uždaryti pirtį, kad išdžiūtum. Būsiu šlapė visą. Nori atėti pas mane? Na, atėti. Nu, atėti, mano mažutė. Ką? Neplauksi? Aiškia. Teisingai. Ot kur protingas laikas, galėmenės neplaukia. Žino, kad skęsta. Tėvas ne visada toks protingas, žino, kad vaikas protingas. Nu, super, buvo. Aišku, jau vėsoka, galiu pasakyti, vandenį. O, norėjau sakyti, saulė lenda, mėnulis lenda, blinas. Gražus vaizdelė. Na, bet blinčikas tai kaip turi būti, a? Konkretus blinas. A, vėsoka, reikia pasišildyti. Nu buvo, super pirtelė gavosi. Man visai patiko. Vakar pirtelė, šiandien pirtelė. Ką? Lafa. Kažkas kapuoja sliekus. Daužo ir daužo. Ką, dabar reikia pasidaryti arbatėlės. Skanios. Iššaut. Manič.
Pagal garsą tai kibimukas. Ir dar ant abiejų. Blemba. Ir vėl. Nu jo, ten bus jaučiu. Ešeriukai, dubasina turbūt. Nedidski. Опа. Эй, не, рами. Не зверячий. Я жиру, ладу скуби, негу тевы. Вот жвеис, ману, а. Пац пирмас бега. Посижурет, кас тен кимба. Не, енчика, тен текрай кашкас кимба. Арба тен я уж кибу кашкас. Кашкас мажуко. Асидари сарунчикас, арба телес. Кашкокё, ща не жну. Ну, sakyčiau ramunėlių gal. Nu, ramunėlės irgi neblogai. O pirtelės, ar ne? Aš taip galvočiau. Kad turėtų būti visai neblogai, inčiai, ne? Kas ten, tai draugelis pas tai buvo atbėgęs, a? O tu vis susirandi draugų. Gerai. Užsikaičiam vandeniuko. Išgeriam arbatėlės. Pasėdim šiek tiek tik tokią. Ir einam miegoti. Oba. Ką šia dabar? Blin, kaip nuleido. Afigėti. Normaliai. Скажи, че вира коснулся, нека нера. Не поношу и так как будто. Да ткаще галею кип, скажи. Не супротал. Да ты ип нуляй даже мин. Арира. Не, нера. Хм. О, на барантос. Пипси. Блям, гайла. Кибимукас гражус было. И ты не аишку, как ще кибо. Что? Tai va, draugai, varysiu arbatėlės. Kiek čia tų valandų? Be 15:09. Kas ten? Kiba, vėl kimba. Įvarysiu arbatėlės ir eisiu, ko gero, aš miegelio. Nes pirmą naktį blogai miegojau. Kažkaip ant miego velka mane. Tai jaučiu, kad aš eisiu pogulio. Kibimų vis tiek nieko čia nebus. Nepanašu į tai. Karščiai taip ir netėjo. Arba atėjo, bet nekybo. Neaišku. Ai, neįsivaizduoju. Ja, kažkaip ta pilnatis, tai nu, nežinau. Nors yra buvę atvejų. Pavyzdžiui, kai vėgelės gaudžiu, daug kas sako, kad per pilnatį nekimba. Bet jeigu debesuota,
tai ta pilnatis įtakos neturi. Bet jeigu giedras dangus, tada jo, nes per pilnatį aš esu vėgėlių pagavęs normaliai. Ta prasme, ne tai, kad daug, bet daug ir kibimų buvo. O vėgėlių šiais laikais pagauti daug jau nebeįmanoma. Tai nežinau, kiek ten aš pagavau. Gal kokias 3, tai tikrai pagavau. Plius kibimukų buvo nemažai. Ir buvo pilnatys. Kažkaip įdomiai čia šį kartą gavosi. Dažniausiai, kai man nekimba, tiksliau, šaša. Vieni, vaik. Vaik, sėdėk. Baik, sakiau. Ša. Sėdė pramiai. Oi, tu mano kliackas. Pala. Tėvas, nu eis patikrins, kas ten yra. Baik. Baik, sakiau. Kažkoks vietinis bachuriukas suka vodegą aplink mano enigmutę. Baikančka, čia. Bet man keista, kodėl unguriai nekimba dabar? Šiaip tai čia, šitame žiūrėjų įdirikį, man atrodo, turėtų būti. Nu, manau, kad viskas, draugai. Eisiu išmiegot, sveiničką. Nesakytės jau merkėsi. Vis tiek, manau, kad nieko jau čia nebus. Taip, kad gerai šaika. Iki ryto. Kažkas labai jau pipsi. Reikia eiti pažiūrėti. Kas jau taip nesipipsėjo? Eini, niekur neini, būk čia. Skaisi, tu man šlapia vėl į lovą. Jam boilio. Tai jau faktas, kad bus pasikirti ant boiliuko. Jo, sėdi, bet vėl nedidelė. Su didelėm niekaip nepaina. Net ir naktį nedidskas kimba. Bet čia dar šitą užkabinau. Na, taip išeina. Jo, žiūrėjau, kur ir ta. Ir kas čia užkybo. Oho, hebra, koks mėgšras. Nieko savo. Bet čia tai mėgšras. Ai, tu savo, kokio dydžio. Normaliai, dar tokia auksinės spalvos. O, hebrytė. Koks mėkšriokas. Geltonas. Čia auksinė žuvis. Tai dabar aš ją paleisiu ir reikia sugalvoti 3 norus. Jau sugalvojau. Nu, vaik.
Labas rytas, draugai. Nu va. Dar vienas rytukas. Tai ką, gavosi taip, kad su Jeniška palydėjom vasarą. Tiesioginė ta žodžio prasme, nesvarbu, kad to spalis. Bet mes su Jeniška palydėjom vasarą. Su kibimu nieko gero. Tai dabar pasidarau kavytės, užvalgau ir varysim mes namo. Nu bet nieko. Visai fainiai pasibuvom. Aišku, kažkoks enigmutės bernas nedavė mums biškį čia mėguot naktį. Malėsi aplink palapinę čia visur. Bet visumoj keliuks. Man patiko. Kas čia, dujos baigėsi? Panašu į tai. Nu tai ką darysi? Užvalgom. Susikraunu kažkaip viską. Ir namo, Jeniška. Nu, kuo tu drebi? Tipo šalta? Nu viskas, draugai. Baigsim šios dienos pasirodymą prie šito ežeriuko. Atvažiavau čia dar į vieną vietą pasižiūrėti, kas per viečikė. Nu, viečikė gal tokia visai ir nieko. Tik tai toks jau labai sąsiauris šitoje vietoje didelis, tai nežinau, ar čia būtų gerai, ar nelabai gerai būtų. Tai va, tai paturistavom su Jeniška, palydėjom vasarėlę, prabuvom dvi naktys ir ką, ir važiuosim namo, užtenka. Tai dabar jau manau, kad arba spiningas bus, arba Nemunas. Kažkas iš tų dviejų. Bandysim laimę kitaip. Su ežerais viskas baigsim. Ežerai bus palikti ramybėje iki žiemos ant ledo. Tada galbūt kokiai savaitėliai pabandysiu surizikuoti. Šersiu savaitę laiko ir gyvensiu savaitę laiko ant ledo. Gal kad pagauti tą karšį. Tai man su tais karšiais žiemą ant ežerų tai irgi kažkaip nelabai einasi. Tai va, šaika, gerai, viskas. Iki sekančio susitikimo. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki. Va, dar šaika, koks pakeliui ežeriukas gražus. Galvoju, reik sustot, paveizėt, kaip pajūris atrodo. Ha-ha, smėliukas. Viską. Nu, gražiai atrodo. Tai labai jau seklus. Bet va, rimtai. Kaip pajūrys atrodo. Ir akmenukų yra va, prie pat krantą. Smėliukas akmenukai. Fainai čia atrodo, fainai. Bet žvejų nesimato. Jo, iš tikrųjų, tai va, ko aš norėčiau. Ir man atrodo, kad aš norėčiau pavelkiauti. Su valtelė, va, po kokį tokį ežeriuką, va, paplaukėt. Pamėtis pinigėlį, pavelkiauti. Manau, kad būtų visai fainai. Bet čia rimtai lietučio buvo nemažai. Net nubėgęs vanduo matosi. Čia nušiniojo, kai reikalas. Nu, koks čia grožis. Gražu. Čia vasara turėtų būti fainai maudytis. O, kaip pajūry atrodo. Jo, fainai, fainai.
Tai ką, draugai, dabar jau tikrai viskas. Varom Seničką namo pas vaikus.